Draugai mano, kad jiems visada priklauso nuolaida. 2 eurai. Klientai įsitikinę, kad nėra blogo laiko skambinti. Klausau, neužsėmus, galiu kalbėti. Bet geriausiai, koks yra mano verslas, žinau aš. Verslas jūsų, tad ir pasiūlymai pagal jūs. Užsiregistruokite nemokamai konsultacijai su Tele2. Tele2 verslui pagal jūs. Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Laisvės TV, eteryje laida Kalba ekspertas ir šiandien kalbėsimės apie tai, ar ekonominė krizė yra labiau regimybė ar bent tam tikrų mastų regimybė. Laidoje bendrausime su studijoje esančiu Lietuvos verslo konfederacijos prezidentu Andriumi Romanovskiu. Sveiki, gyvi. Sveiki, gyvi. Nuotoliniu būdu su mumis Nerijus Mačiulis, Svedbank vyriausiasis ekonomistas. Sveiki, gyvi. Labą dieną. Ir Lietuvos pramonininkų konfederacijos prezidentas Vidmantas Janulevičius netrukus prisijungs prie mūsų diskusijos. Jūsų šiandien klausėme, ar taupote juodai dienai, taip ne, dabar pradėjau, užtektų turimų santaupų, tokius atsakymų variantus galite rinktis, juos aptarsime su mūsų svečiais ir laidos metu. Pradėkim prieš veldamiesi į detales nuo to esminio klausimo, ar turi mūsų ekonomika jau tam tikrų apčiuopiamų problemų, ar tai yra tik tai numanomas dalykas, kuris gali būti, gali nebūti, Andriau? Be abejonės turi ir aš sakyčiau, tikriausiai tos problemos jau net ne šiandienos, o jau vakar dienos klausimas ir jos yra besivystančios ir pirmieji požymiai buvo net šiais metais su praeitų metų pabaigoje ir taip, kai kurie sektoriai jau yra, na, yra, nesakyčiau, kad gilioje krizėje, bet krizinėje situacijoje. Tai yra, turi iššūkių rimtų ir trasme, tai yra tokia realybė. Bet tai yra, vėlgi, mes kalbam tikriausiai labiau apie atskirus sektorius, apie kažkoje tai masinė arba kažkoje tai panika arba kažkoje tai jau masinė krizė tikriausiai negalima būtų kalbėti, bet tikriausiai taip ir nebus. Vis dėl to visose tokiose sudėtingesnėse situacijose būna tiem, kuriem iš tikrųjų sekasi labai blogai, bet būna tiem, kurie ir sekasi, kuriem labai gerai. Ir taip mes matome ir dabar. Nerijau, kaip jūs matot tą ekonomikos problematikos, galbūt ir ekonomikos galimybių paveikslą, jeigu kalbėtume ir apie tuos sektorius, kuriems sekasi geriau? Na, iš tiesų, dabartinės situacijos nereikėtų vadinti krize, nes krize paprastai tai yra staigus, didelis pokytis, paliečiantis plačią dalį ekonomikos daugelį gyventojų verslų. Paprastai tai tokia situacija, kurią sunku valdyti, nėra lengvų išeičių. Tai, ką mes dabar matome, ekonomistai vadina recesija. Paprastesnė, kasdienė kalba, mes tą galim vadinti ekonomikos nuosmukį. Nes matome pastarosius 2 ketvirčius iš eilės, nedidėja Lietuvos BVP, jis netgi sumažėjo 2 ketvirčius. Ir žiūrint giliau, kas vėlgi būtų aiškiau daugeliu gyventojų, tai matom nuo praėjusių metų vasaros nebeauga mažmeninė prekyba, yra šiek tiek sumažėjusi. Dar labiau krenta pramonės apimtis ir būtent apdirbamoji gamyba yra labiausiai sumažėjusi dėl to, kad paklausa daugelėje Lietuvos eksporto rinkų jau yra atslūgusi. Lietuvos pramonė klestėjo pastarosius 3 metus, mažai buvo Europos Sąjungos valstybių, kur tokie buvo geri rezultatai, bet dabar jau matom gyventojai daugelėje valstybių renkasi vartoti paslaugas, o nebe prekes, pasilgė kelionių, koncertų, restoranų. Ir čia, aišku, pirmoji Lietuvos ūkio šaka, tai yra apdirbamoji gamyba, kur pajaučia neigiamas pasekmes. Ir matom labiausiai kol kas paveikė medienos gamintojai, baldai, metalo apdirbimas, tekstilės pramonė, kai kurie aukštesnės pridinės vertės pramonės sektoriai vis dar klesti, bet tos jau problemos yra išplitusios gan plačiai, dėl to, kad matome, jog nedarbo lygis nuo žemiausio lygio, kuris buvo pasiektas praėjusiu metu vasarą, yra padidėjęs maždaug 2% punktais iki daugiau negu 7%. Tai reiškia, kad jau dalis gyventojų prarado darbą ir jau juos tai paveikė neigiamai. Prie mūsų diskusijos jau prisijungė ir Lietuvos pramonininkų konfederacijos prezidentas Vidmantas Janulevičius. Sveiki, gyvi, ir iš karto pradėsiu nuo to pirmojo momento, kurį aptarėme su mūsų šiandienos pašnekovais. Jūsų nuomonė, kiek problemų ir kuriuose sektoriuose turime šiuo metu Lietuvos ekonomikai? Taip, garsų. Taip, garsų neturėjom, dabar turim, viskas puiku. Jo, atsiprašau. Kaip pramoninkų vadovas, sakau, norėčiau kalbėti apie tai, kad aišku yra apie pramonę. Šiandien dienai, kas liečia pramonės sektorius,
labai netolygus pasiskirstimas, kai nekurie iš tikrųjų gyvena ir plečiasi ir uždirba pelnus ir viskas juda į viršų, o kai kurie sektoriai dėja važiuoja į apačią. Dėl tų tokių, sakyčiau, sustojusių sektorių labiausiai, aišku, atsispindi šiandien dienai baldų pramonė ir medžio dirbimo pramonė, kurių susitraukimas yra dėka tų reikšmingų žaliavų tiekimo trikdžių, kurie šiandien dienai atsiranda, nes suprantame, kad praradome ir Ukrainą, ir iš dalies praeitį, ir Baltarusiją, ir Rusijos buvo tiekiamas žaliavos, medžiagos, šiuo atveju aš kalbu apie medieną. Tai reikia diversifikuotis, o visos kitos rinkos, europinės rinkos, susijusios Skandinavijos rinkos, tai šiandien dienai ten, aišku, truputį žaliava yra pabrangusi ir kai kuriuose vietose mes tiesiog neturime žaliavos. Bet be abejo, kaip ir kalbėjo mano kolega, jaučiasi, kad susitraukimas ne vien tik tai gamybiniam sektoriui, bet ir vartotojų sektoriuje. Ten tokios žemokios nuotaikos iš karto paveikia perkamąją galią žmonių. Ir su pakilusiom palūkanom reikia jiems daugiau atsidėti tų pinigų, nes automatiškai mažiau yra perkama tų visų produktų. O apdirbimo pramonė, sakyčiau, plūduriuoja ties nuliu, bet aišku, link rudens matome, kad galimai susitraukimas gali būti ir didesnis. Žvelgdamas į bendrą ekonomikos paveikslą, kokį matot problemos mastą bendrai paėmus? Kalbame apie Lietuvą ar apie Europos Sąjungą? Turbūt, kad susiję dalykai, bet orientuokimės į Lietuvą. Jo, tai Lietuva, aišku, kaip eksportuojantį šalis ir eksportuojantį pramonę labai priklausoma nuo savo rinkų. Šiuo metu esu kaip tik Vokietijoje, parodoj, ir kai kuriuose iš tų sektoriuose tokio didelio nusivylimo nėra, bet daugumoje tas ekonomikos mažėjimas jaučiasi ir čia. Be abejo, Vokietija įžengė irgi recesiją, ir to mes žinome, ir tikėtina, kad va, tiek su kolegom bendraujant su Vokietijos pramonės atstovais, jie irgi mato susitraukimą per ateinančius pusę metų. Taigi, mūsų pagrindinė rinka eksportuojant yra Vokietija, tai jeigu čia yra negerai, tai be abejo atsilieps ir Lietuvos eksportuotojams. O artimiausios mūsų rinkos, kur mes visada buvom pasaraisiais dešimtmečiais gerai įsitvirtinę, tai yra Skandinavijos šalis. Švedija, Danija, Norvegija, Suomija. Tai aišku, Švedijoje tai tas susitraukimas yra dar ženklesnis ir akivaizdu, kad mūsų eksportas į šitą šalį dėja stabiliai mažėja pastarosius 2 ketvirčius. Andriau, jūs irgi kalbėjote apie kai kuriuos labiau problematinius sektorius savo pasisakymo pradžioje. Ar taip pat matot situaciją kaip kolegos? Kas susiduria su didžiausiu? Jo, mes dar galime minėti transporto sektorių, kuris iš tikrųjų praeitais metais tikriausiai vieni geriausių transporto sektorių buvo, nes kainos buvo aukštos, maržos buvo aukštos, bet šie pirmas ketvirtis yra tragiškas transportininkams, nes jų maržos krenta daugiau negu 2 gubai. Dauguma jų parkų yra priklausomi nuo leasingo, tai reiškia nuo finansinių institucijų, kainos krenta, paklausa prekių vežimui mažėja, tai transporto sektorius dabar susiduria su labai rimtais iššūkiais. Na, yra vilties, vėlgi pasikalbėjus su bankiniais ekspertais, jie mato, kad vis dėlto metų gale bus tam tikras atšokimas ir atsigavimas, tai tikriausiai mes galime kalbėti ir kitose sektoriuose metų gale gali būti daugiau gerų naujienų. Įskaitant tai, kad pavyzdžiui, jeigu mes pasižiūrėtume bendrą vartotojų lūkesčių indeksą, kuris yra Europoje skaičiuojamas, tai jisai žemiausias buvo praeitų metų pabaigoje. Jis dabar truputį atšokinėja ir tos gerosios naujienos iš Amerikos, kada Amerikoje infliacija jau, man atrodo, priartėjo prie 4%, na tikriausiai. Aš vis dėlto turiu vilties, kad antrą metų pusę turės daugiau gerų naujienų negu blogų. Nerijau, kalbant apie tuos parametrus, tuos kintamuosius, kurie lemia visą situaciją, vartotojų lūkesčius, Andrius paminėjo, turbūt ir tokius kompleksinius kintamuosius turėjom kaip karas, kaip pandemija, tai nuo ko viskas priklauso, kokie yra esminiai kintamieji dabar, kai mes kalbame apie tai, kurie kryptim pasuks pasaulio ir Lietuvos ekonomiką? Viskas priklauso nuo visko. Iš tiesų yra labai daug judančių detalių, dedamųjų. Ir turbūt vienas iš pagrindinių yra dar atsivelkantis iš praėjusių metų. Tai dėl praėjusių metų infliacijos gyventojai yra praradę perkamąją galią tiek Lietuvoje, tiek Lietuvos eksporto rinkose. Tiesa, čia Lietuva jau išsiskiria tuo, kad jau dabar vidutinis darbo užmokestis Lietuvoje auga sparčiau negu kainos. Tai reiškia, vėl pradėjo didėti po ilgos pertraukos, daugiau negu metų
gyventojų perkamoji gale. Tai vidaus paklausa atrodo taip visai pakenčiamai ir čia sutikčiau, kad antrą pusmetį gali jį stabilizuotis ir šiek tiek pradėti aukti, bet nematau kol kas labai didelio optimizmo dėl eksporto rinkų, kur ten mes turbūt dar matysime silpną paklausą. Ir viena iš pagrindinių problemų priešingai nei pernai, kur buvo infliacija ir energijos kainos ir baimė dėl energijos trūkumo, šiuo metu turbūt yra pagrindinė problema pinigų kaina ir pinigų pasiūla. Nes ne tik padidėjo palūko normas, bet ką matome eurozonoje, ką rodo bankų apklausos, kad pinigų pasiūla, kreditų pasiūla yra labai apribota, pasiskolinti yra sudėtingiau, brangiau, yra apribota, kokia dalis sektorių gali pasiskolinti už priimtinas sąlygas, tai vat tai irgi gali netiesiogiai paveikti Lietuvos įmonės, nes Lietuvoje mes matom vis dar sparčiai augantį paskolų portfelį, neįvyko dėlių pokyčių, bet daugelį Lietuvos eksporto rinkų, beveik viso eurozonai matome situaciją, kuomet kreditavimo sąlygos yra sudėtingesnės, tai reiškia, tai slopina ir investicijas, ir gyventojų vartojimą, ir investicijas į būstą, ir tai atitinkamai gali paveikti paklausą Lietuvoje gaminamų galutinių prekių ir tarpinių prekių. Kodėl taip nutiko su pinigų pasiūla eksporto rinkose? Nu, tai čia Europos Centrinis bankas pagrindinę tą vaidmenį atlieka, kovoja su infliacija, nors labai nedaug turi įtakos infliacijai, bet na, vis tiek turi pareigą apriboti pinigų pasiūlą, pakelti pinigų kainą tam, kad prislopintų vartojimą. Dalis infliacijos, kurią mes matėm praėjusiais metais, buvo susijusi ne su žaliavų kainom, ne su energijos šoku, bet su perteklinė paklausa. Žmonės turėjo daug pinigų ir norinčių gaminti, parduoti prekes, teikti paslaugas buvo mažiau negu galinčių ir norinčių mokėti už tas paslaugas ir prekes. Ir susidarė tokia neįprasta situacija, kuomet paklausa viršijo pasiūlą ir to labai natūrali pasekmė buvo didėjančios kainos. Prie tų didėjimų kainų prisidėjo ir išaugusios pelno maržos kai kuriuose sektoriuose, dėl to, kad na, įmonės galėjo parduoti už didesnę kainą, nes neturėjo pakankamų gamybinių pajėgumų. Tai vat su ta perteklinė paklausa kovoja centriniai bankai didindami palūkanų normas ir mes dar tik dabar šiemet antrą šių metų pusmetį pradėsime matyti neigiamas pasekmes to, kad pinigų kaina padidėjo ir pinigų pasiūla yra apribota. Kiek neigiamos tos pasekmės verslui gali būti, Vidmantai, keliaukim prie jūsų? Na, aš tikiuosi, kad tų pasekmių, kaip kolegos mato šviesą tunelio gale, dėja pramonėje mes to nematome. Bus atviras augantis pinigų kaštai ir kiek teko praeitą savaitę kalbėti su tarptautiniu valiutos fondu, Europos Sąjungos centrinis bankas ruošiasi dar du kartus kelti palūkanų normas. Kai mes matome Jungtinės Amerikos valstijos lygtais, va šiandien turėtų, šiandien vakar, rytoj turėtų pasirodyti, ar jie kels, bet panašu, kad jie nekels. O tarkim, Kinija pradėjo mažinti palūkanų normas. Tai akivaizdu, kad mums pramonėjai tai yra bus ateinantis tie pusę metų gana sudėtingi. Mes kaip tik prognozuojame savo galimą susitraukimą. Ir kas yra iš tikrųjų, kur atitinka mūsų nuomonę su Tarptautinio valiutos fondo ekspertais, kad visgi mes turėsime minusinį šių metų BVP, bendrą vidaus produktą, tik sviruoja klausimas, ar tai bus minus 1%, ar tai bus minus 3%, bet iš esmės mūsų žvilgsnė atitinka šio kampu ir pramonė tai reiškia, kad prieiga prie kapitalo yra sudėtingesnė, dalių pramonės šakų bus sunku pasiskolinti apyvartinių lėšų. Ir čia aš matau tą susitraukimą galima kaip tik ne per vartojimo sektorių, o daugiau per gamybos sektorių, bet aišku, jisai vėliau ir anksčiau pasieksime tą vartojimo sektorių. Taigi nieko kol kas gero mes nematome, tų ženklų nematome, iš Europos pramonės lygiai taip pat, reikia konkuruoti pasauliniu mastu, o kai kurios priemonės, sakyčiau, už Atlanto ir Kinijoje yra labai proteguojančios savo pramonės šakas, taigi teks nemažai kovoti ir tikimės čia palaikymo iš Europos Sąjungos politikos ir be abejo iš Lietuvos vyriausybės, kad išlaikyti pramonės šakas ir išlaikyti tą eksporto pagreitį, kurį mes įgavome praeitais metais ir tai buvo rekordiniai metai. Kokios pagalbos priemonės būtų reikalingos, jeigu būtų paminėjot vyriausybės galimus instrumentus? Aš manau, kad reikia tinkamai išnaudoti tai, kas yra dabar. Šiandien dienai tai Europos struktūrinės lėšos, jų dalis yra labai mažai paleista, nors jau nuo 21 metų galėjome naudotis. Taip pat tas pats RRF-o Recovery and Resilience fondas irgi, sakyčiau, galėtų išdėti žymiai greičiau. Tos pačios numatytos Lietuvos vyriausybės paskolos verslui
investuojančiam verslui į naujas technologijas, į skaitmenizavimą, į žiedinimą, į atsinaujančią energiją, galėtų būti paleistas kuo įmanoma greičiau, nes yra numatytos tas lėšos, tik pasikartosiu, apie 900 milijonų eurų yra numatyta verslui paskolinti, kadangi bankai irgi yra verslo struktūra, jie atsargiai žiūri į indėlininkų pinigus, tai be abejo, manau, kad susitraukimas portfelio, nepaisant to, kad Nerijus Mačiulis sakė, kad auga, galbūt auga dėka vartotojų, būsto ar kitų paskolų, bet kol kas verslui pramoniai mes šito augimo paskolų nematome, todėl tos paskolos turėtų būti duotos ne subsidijos pasikartosio, o paskolos turėtų būti duotos sektoriams, kurie tikrai ir įdarbina didelį kiekį žmonių. Čia aš kalbu apie chemijos pramonę, kurie reikia transformuotis, ir Lietuva yra stipri šitą vietą, apdirbamoji pramonė, inžinierinė pramonė ir daugelis kitų sektorių, kurie iš tikrųjų ir velka tą mūsų ekonomiką pastarosius metus. Nerijau Vidmantas dar paminėjo, kad situacija susijusi su pinigų pasiūla, su Europos centrinio banko reguliavimais gali dar gilėti, kiek mato tokio potencialo. Taip, tai Europos centrinis bankas rytoj dar kartą padidins bazinės palūkanų normas. 0,25% ir labai tikėtina, kad ir Liepos mėnesį dar didins palūkanų normas. Tai tas pinigų kainos pikas dar nėra pasiektas priešingai nei Jungtinėse Amerikos valstijose. Ir taip aš pritariu, kad kreditavimas daug kur yra apribotas. Lietuvoje mes to dar nematėme, bet iš tiesų paskolų portfelis sparčiai auga dėka stambių paskolų verslui, kai kurioms valstybės valdomoms įmonėms, taip pat ir būsto paskolos auga. Turbūt yra tokių smulkių ir vidutinių įmonių, kurioms jau pasiskolinti yra sudėtingiau. Bet tai kol kas nėra lemiamas veiksnys, kuris Lietuvoje kažkaip slopintų labai ekonomikos augimą. Aš visiškai pritariu Vidmantui Janulevičiui, kad pagrindinė silpna vieta Lietuvos ekonomikos yra ne Lietuvoje, o yra eksporto rinkose. Ir jeigu vidaus vartojimas čia išliko gana stabilus, investicijos matome irgi augo, štai statybų apimtis pirmuosius 4 mėnesius irgi maždaug 7% didesnės nei prieš metus, niekas čia nesustojo, bet labai nepapūsti prieš vėją, jeigu Švedija, Estija, Vokietija yra recesijoje, kuri dar tik prasideda ir gali pagilėti, ir ten lietuviškų prekių paklausa yra sumažėjusi. Tai kol tas ciklas neapsisuks, tai sunku tikėtis labai didelio atsigavimo. Ir aš dėl to manau, kad Europos centrinis bankas ir kiti centriniai bankai jau kitų metų pradžioje turės mažinti palūkanų normas, nes pagrindinė problema bus ne infliacija, o galimai didėjantis nedarbo lygis ir prastėjančios ekonominės perspektyvos. Kiek tuomet lemia pati Lietuva, jos vartotojai, pati Lietuvos rinka, galų gale vyriausybės politika šitoje vietoje? Vidaus vartojimas yra vis tiek dienos pabaigoje pasiekmė to, kaip sekasi Lietuvos eksportuotojams, nes pasižiūrėjus į BVP struktūrą, mes matome, kad prekių ir paslaugų eksportas sudaro apie 80% BVP. Tai jeigu gerai sekasi konkuruoti eksporto rinkose, užimti naujas eksporto rinkas, tai tada tai nuvilnyja ir per vidaus sektorius. Bet vyriausybės sprendimai priimami, jie labiau turi įtakos tokiu vidutiniu ir ilguoju laikotarpiu. Stabili, patraukli verslui investicijoms mokestinė aplinka yra lemiamas veiksnys, kuris leidžia klestėti mažoms atviroms ekonomikoms. Ir man kartais liūdna, mes pastaruoju metu matėm tokias nelabai draugiškas mokesčių reformas, kai kurios pasiūlymus, kurie nėra patrauklus užsienio investuotojams ir kitų kaimynių šalių kontekste mes tampame mažiau konkurencingi. Ir čia mes turėjome iš tiesų labai nuostabų ekonomikos klestėjimo bent dešimtmetį, kur labai išaugo ir paslaugų, ir prekių eksporto apimtis. Ir kai kuriam politikam gali susidaryti įspūdis, kad tiesioginės užsienio investicijos ir palanki investicijoms verslo aplinka nebėra tokia svarbi, bet čia būtų klaida taip galvoti, mes atsidurtumėm tokių vidutinių pajamų spastose ir norint toliau vytis turtingiausias Europos valstybės, iš tiesų čia labai svarbu žiūrėti tai, kaip mes ar toliau galėsime konkuruoti ir toliau užimti naujas eksporto rinkas, nes tą daryti ateityje bus sunkiau negu buvo praeitie. Mes praeitie pasiėmėm, nuraškėm žemai kabančius vaisius, o dabar reikia jau konkuruoti daug sudėtingesniuose sektoriuose, sudėtingesnėmis aplinkybėmis. Andriu, kiek Lietuva gali daryti įtakos tiem kintamiesiam, kaip kad eksportų rinkos, rinkų naujų paieška, kokia turėtų būti ta mokestinė investicinė aplinka?
Tai Lietuva gali daryti per politinius sprendimus, nedarant nesąmonių, liaudiškai tariant. Nes mes žinome, kad viena... Kokiu padarėm? Ne, dar nepadarėm, ačiū Dievui, bet mes žinome, kad mokestinės reformos paketas yra ant stalo. O tai yra, na, apie tai, kada mes kalbame apie recesiją ir apie nuosmukį, apie lėtėjimą ekonomikos, ateiti su mokesčių pakelimu, įskaitant mokesčių pakelimą kapitalui, lietuviškam kapitalui, tai akivaizdžiai blogos naujienos. Tau sunku pasiskolinti, bet to, kad tau yra sunku pasiskolinti, dar valstybė ateina ir sako, tu mokėk didesnius mokesčius, jeigu tu dirbi naudingai ir pelningai. Tai čia yra tikriausiai tos blogosios naujienos ir kaip minimum, jeigu koks mūsų lūkestis būtų, kad be bejonės nebūtų siūloma ekonomikai žalingų mokesčių kelimo, kita vertus, kad ateitų su finansiniais instrumentais ne tik europiniais, nes, ką galim pasakyti, su ta taip vadinama RRF paskutinė dalimi, ten jau viskas išdalinta ir dauguma ekonomikos sektorių jie negaus tiesiogiai, nes vis dėlto tai daugiausiai viešojo sektoriaus recipientai yra panašiai, bet yra priemonės, kada valstybė šiaip gali verslams skolinti ypatingai toj situacijoje, kada jiems gali reikėti apyvartinių lėšų dėl eksporto rinkų pristojimo ar panašių dalykų, kad nereikėtų žmonės atleidinėti ir nereikėtų gamybos mažinti apimčių. Tai va čia tos priemonės yra paprastos, klasikinės, paskolinės priemonės, nes jeigu pažiūrėtume tą apklausą, Lietuvoje prieinamumas prie kapitalo šiuo metu yra sudėtingiausias. Apie 30% apklausos dalyvių, pasakėt, buvo atmesto jų pasiūlymai, be abejonės dėl to, kad visi žiūri tą situaciją. Bet to, dėl to, kad Lietuva priėmė bene vienintelį Europoje tą taip vadinamą bankų pagalbės mokestį, na ir be abejonės finansinės institucijos pasidarė labai, labai rezervuotos, kiek jos gali čia aktyviai prisidėti prie šitos rinkos pagalbą šitai rinkai per skolinimas. Čia mes kalbam apie investiciją, plėtrą ar tiesiog apyvartą. Kaip tai atsilieps verslam ir galų galę vartotojams? Na, investuoti verslai tokioje situacijoje be abejonės nenori, bet yra problema yra tai, kad jiem reikia išlaikyti tą, ką jie turi, nes mes leidžiamės nuo labai aukštos pozicijos. Praeitį metą, užpraeitį metą buvo labai geri metai. Tai jeigu mes norime išlaikyti ir kad verslas netleidinėtų žmonių, be abejo, nes verslas supranta, kad tai yra cikliškumas ir tas finansinis kapitalas tai yra apyvartiniam arba veiklos palaikymo kaštams yra svarbus ir tai yra tas tikriausiai didžiausias lūkestis. Kaip Vidmantas minėjo, nėra kalbos apie subsidijas, nes mes neturim kažkokios anomalinės situacijos. Paprasčiausiai yra ekonominis ciklas, lėtėjantis, krentantis ekonominis ciklas, bet čia ta pagalba iš valstybės paskolinant būtų tikriausiai svarbi ir naudinga. Vidmantai, kokią verslų elgseną prognozuojat, numanot šitoj situacijoje? Na, kaip ir minėjau, verslai yra labai platus, atstovaujama mūsų ir konfederacija, ir kolegų. Ta prasme, tas segmentai yra labai platus ir vieniems geriau sekasi, kitiems prašiau. Kalbant apie apdirbamą pramonę, apie chemijos pramonę, kurią sudaro brandulį visos mūsų pramonės ir eksporto rinkų, tai šiandien dienai be abejo, norint išlikti gyvybingiems, reikia investuoti. Ta transformacija su žiedinė ekonomika, su žalia ekonomika labai skaudžiai gali mus paliesti ir paliečia jau, nes kai kurios pramonės šakos dirbate savo viršutinę ribą, savo žalumo. Ir čia, kad transformuotis ir patapti pilnai žaliems chemijos pramonėms, nenaudoti iškastinio kūro, reikia nemažų tų pačių investicijų į tą pačią gamybą. Mes viską galim pagaminti tą patį žaliosios energijos, bet tai kainuoja. Ir ta transformacija, aišku, ilguoju periodu mes išlošime, nes mes sumažinsime savo užpirkimą iškastinio kūro žaliavų iš trečiųjų šalių, kuriuose praeitais metais mes išleidom beveik 6 milijardus eurų, 6, beveik 7 milijardai eurų. Ir šiandien, jeigu mes tai sukursime, tų pinigų nereikės išleisti į išorę. Bet pati transformacija yra labai skausminga ir sudėtinga. Ir čia reikia paskatų iš pačių įmonių ir iš valstybės, ir tam yra skirti tie pinigai. Andrius teisingai paminėjo, kad RRF subsidinė dalis, 2,2 milijardo yra pilnai išdalinta ir pagrindė tai yra valstybiniam sektoriui, skaitmenizavimui ir mes tam pritarėm. Bet kalbant apie paskolinę dalį, kurie buvo mums iš Europos komisijos suteikta 3 milijardai, tai mes naudojame šiandienai, tikiuosi, kad mes pasinaudosime 1,9 milijardo. Iš jų 1 milijardas tai bus skirtas žaliai transformacijai savivaldai, energetiniam skurdui sumažinti arba panaikinti iš viso Lietuvoje didžioji dalis ir tada paskolinės dalis verslas. Verslas subsidijų negauna, bet paskolos, ilgalaikės paskolos, tvariai pramoniai
konvertuotis, pereiti į naujus standartus žaliuosius ir tokiu būdu sumažinti CO2 kiekį savo gaminamai produkcijai. Aš manau, čia yra mūsų ateitis, čia yra mūsų kryptis, nes tokiai nedideliai šaliai kaip Lietuva, pramoniniai šaliai, turinčiai virš 20% bendro vidaus produkto pramonėje, mes einam į top 6, labai yra svarbu kuo anksčiau konvertuotis, kad užimti tas geras startinės pozicijas mūsų vidinėje ES rinkoje. Taigi investuoti reikia dabar ir verslai elgsis atitinkamai kaip ir valstybė, jeigu bus duotos paskatos konvertuotis paskolų pavidalų, kitų priemonių, nesunkinant investicinės aplinkos, kas apie ką kalba kolegos ir Nerijus, ir mano kolega Andrius, lygiai taip pat tai suteiktų patvarumą, pastovumą investuoti Lietuvoje. Pasikartuosiu tik tai daugelį atvejų kitose žiniasklaidos priemonėse, esu sakęs, kad nestovi didelės eilės norinčių investuoti į Lietuvą dėka geopolitinės situacijos. Visi mato labai artimą tą konfliktą su Ukraina, Rusija su Ukraina, ir jie įsivaizduoja, kad čia mes vos nesame tikrai labai šalia. Mes ir esame netoli, bet mes esame po NATO skydu, mes esame Europos Sąjungoje. Taigi investicijos, jeigu bloginsime klimatą, investicijos tikrai neteis. Kaip ir pasikartosiu, jeigu visas mokesčių paketas arba nieko, tai geriau tikrai nieko nekeisti ir nepagadinti visos tos situacijos. Arba jau tada reikėtų iš tikrųjų peržiūrėti iš esmės ir ieškoti tų sąlyčio taškų, kurie tenkintų ir investuotojus, ir vietinius, ir užsienio investuotojus dėl tam tikrų įstatymų. Pozityviai vertiname tai, kad tai yra iš dalies, reiškia, amortizacinis mokestis taikymas, galimas taikymas, bet kiti mokesčiai jie daug daugiau apsunkina. Amortizacijos mokestis skirtas pelno amortizuoti ir atidėti pelno mokėjimą klestėjimui, bet jeigu mes ateiname į sunkmetį, į recesiją, tai to pelno tiesiog nebus, tai tas mokestis neturės jokios prasmės. Dėl to mūsų pasisakymai visų 5 didžiausių konfederacijų šiandien dienai yra vienodos. Jeigu visas paketas, tai geriau dabar nieko nekeiskite, nepagalinti situacijos. Nerijau, žinau, jūs toj turėsim paleisti, pereikim tada prie žiūrovų klausimų jau ir toks turbūt labiausiai jum adresuotas, gal net du sukombinuosiu į vieną. Kokios nekilnojamo turto prognozės Lietuvai ateinančiam pusmečiui metams, vidutinio ir premium segmento ir tuo pačiu žmonės klausia, kaip čia su paskolom geriau elgtis vartotojai, kieti pakilus Euribor ar laukti, kol tas Euriboras nukris. Euriboras tikėtina pradės mažėti kitais metais ir turbūt bus vienas iš tokių lemiamų veiksnių, kuris gali padidinti būsto rinkos aktyvumą. Tai šiuo metu daug pirkėjų yra tokioje laukimo būsenoje ir nepriima sprendimo pirkti vien dėl to, kad nežino, ar palūko normos pakils iki 4, ar iki 5, ar iki 6%. Tai labai tikėtina, kad jos jau yra arti piko ir, kaip sakiau, kitais metais pradės mažėti, bet tik tai pamatę vartotojai tą mažėjantės palūkanas turbūt bus aktyvesni būsto rinkoje. Kol kas, aš prisipažinsiu, mane nustebino tai, kad šiemet nesumažėjo visiškai nekilnojamo turto kainos. Ten kai kurios senesnio būsto segmentuose galima matyti kainų korekcijas, galbūt iš dalies ir pajūryje, bet didžiosiuose miestuose naujos statybos būstai visai netigo. Priešingai, nei, pavyzdžiui, matėm Švedijoje 15% sumažėjo kainos, Estijoje taip pat jau pradėjo mažėti. Ir čia yra kelios priežastys. Viena tai yra struktūrinis būsto trūkumas, kurį mes turėjom dėl nepakankamų investicijų pastaraisiais metais. Kita yra demografinės palankios trumpalaikės palankios tendencijos. Buvo nemažas gyventojų skaičiaus padidėjimas per praėjusius metus, maždaug 70 tūkstančių. Vilniuje, beje, gyventojų skaičius didėjo jau 8 metus iš eilės dėl vidinės migracijos taip pat. Tai ir lemiamas turbūt veiksnys yra tai, kad infliacija sumažėjo, o atlyginimų augimas išliko labai spartus, apie 12% pirmą šių metų ketvirtį lyginant su praėjusiu metu tuo pačiu laikotarpiu. Tai visa tai sukūrė aplinkybės, prie kurių net ir sumažėjus sandorių skaičiui, būsto kainos išliko labai stabilios. Tai na, sunku prognozuoti, viskas priklausys labai nuo to, koks bus išorinis šokas Lietuvai iš eksporto rinkų. Bet aš turbūt neprognozuočiau didelių kainų pokyčių per ateinančius 12 mėnesių. Tai reiškia, kad tos kainos turbūt galėtų likti panašiame lygyje kaip dabar. Ten 5% sumažėjimas, manau, būtų tokia simbolinė korekcija. Tai žiūrint iš dabartinių perspektyvų, vertinant tai, kad atlyginimai toliau didėja, nedarbo lygis nepadidėjo labai, o palūko normos jau toj pasieks piką, tai panašu, kad kainų stagnacija yra labiau tikėtinas scenarijus negu ženklesnė jų korekcija.
Gerai, ačiū Nerijau. Andriu, pabandysiu ir jums padaryti iš komentarų klausimą. Žmonės skundžiasi, kad apie pelningumo lygį verslų nekalbam. Jūs minėjot, kad pastarėjai porą metų buvo geri. Tai kaip yra iki šios akimirkos su tais pelnais ir kaip gali kisti visą tai pagal sektorius priklausomai nuo tų mūsų aptartų kintamųjų? Na, pelningumo lygis, vėlgi, jeigu mes kalbame, kad praeitį metą iš tikrųjų buvo gerai, tai va, tas pats mano minėtas transporto sektorius dabar pelningumo lygis ten yra tragiškas. Tai šiaip žmonės, jeigu nori, gali pasižiūrėti įmonių pelnus, nes Lietuva yra tiek atvira šalis, kad kiekvienos įmonės galima finansinius duomenis pažiūrėti internete. Bet čia tos klausimas tikriausiai turi tam tikrą potekstę, kad žiūrėkite, na štai visi skundžiasi, o pelnai iš tikrųjų yra didžiuliai. Tai objektyviai mes šių metų pelnus galėsime matyti realybėje tik kitų metų pirmą ketvirtį, kada pasirodys finansinės atskaitomybės. Bet tikriausiai yra indikatoriai, kurie jeigu rodo, kad bendrai ekonomika karščiuoja, tai natūralu, kad akivaizdu, kad ir sektoriai bus karščiuojantis. Bet vėlgi, turiu tą seną pasakymą, kad vidutinis Nemuno gylis yra 1,20 m, bet pabandyk perbristi, nes taip, vietomis yra labai gilu, vietomis yra labai seklu, tai taip, kai kurie sektoriai iš tikrųjų, kurie gal ne tiek priklauso nuo pramonės, o kurie susiję su paslaugomis, su aukštomis technologijomis panašiai, tai jie be abejonės nejaučia tų pokyčių, nes nei vartotojų lūkesčių pokyčiai jos įtakoja, nei kiti dalykai. Bet jeigu mes kalbam apie prekybą, pavyzdžiui, tai prekybos, aš šiaip savo įdomumo dėlį pažiūrėjau, prekybos tinklų pelno maržos yra 2% lygio. Tarsi, tai iš tikrųjų, įskaitant tai, kad praeitį metai buvo geri, bet jau praeitais metais buvo tas blogėjimas. Tai, tarsi, apie pelnus girtis tikriausiai nėra galimybės dabar. Kalbant apie vartotojus, pereikim prie to dėmens. Aišku, vartotojų lūkesčiai vienas irgi yra iškintamųjų lemiančių ekonomikos būklę, bet kita vertus, ta ekonomikos būklė kažkaip ir atsiliepia vartotojams. Vidmantai, visą tai, apie ką mes kalbėjom žvelgdami verslo dėmenį visų pirma, kaip tie pokyčiai, tie galbūt nuogastavimai dėl ekonomikos kintantys rodikliai gali kasdienybei tiesiog paveikti vartotojus? Be abejo, kad tai yra susiję dalykai ir pramonė šito vietoj, jinai galbūt vežėjai yra tas rodiklis, ką va kalbėjo Andrius, tai yra pirmas signalas. Jeigu krenta vežimo kiekis, pervežimo kiekis, o mes dar turime ir kitų niuansų, didamųjų tas pats mobilumo paketas ir užsidariusios rytų rinkos nuo mūsų, kur irgi Lietuvos vežėjai dirbo nemažai, tai be abejo, anksčiau ar vėliau vežėjų problemos patampa pramonės ir atvirkščiai. Jeigu nėra produkcijos, kurie reikėtų atsivežti žaliavas, išvežti produkciją, o mes matome tuos pirmosius ženklus būtent su vežėjais, kad mažėja, tai anksčiau ar vėliau ateina pramonės eilė ir vėliau pasiekia ir vartotojus. Aš manau, kad šią vasarą iki rudens vartojimas labai stipriai nekris, nes visgi ir atlyginimo augimai, ir iki šiol, aš sakyčiau, netgi atlyginimo mažėjimo tendencijos mes nematome. Atleidimai galbūt yra tam tikruose pramonės sektoriuose, bet tai nėra visuotinis dalykas ir bedarbystės augimas yra, bet jisai nėra labai ženklus. Aš manau, kad tas gali ateiti, tas pablogėjimas, tai gali ateiti vėlyvą rudenį žiemą, bent jau mes taip manome, jeigu situacija nesikeis. Aišku, norėtųsi tikėtis, kad jinai keisis į gerą pusę, kaip kalbėjo mano kolegos prieš tai, bet bent jau iš pramonės pusės mes tokių kol kas signalų tikrai nematome ir manome, kad pirmieji pozityvūs signalai pas mus pasieks kitų metų pavasarį, kai dar neaišku yra, kaip mes užpildysime dujų saugyklas pilnai, nors dujų kainos yra gana žemos ir atrodo, kad jos tokios ir išliks. Taigi labai daug susijusi indus. Manom, kad ateinantis pusę metų vartotojams nebus blogiai, bet vėliau nuo žiemos, jeigu niekas nesikeis su pramone ir kitais sektoriais, mūsų eksportuojančiais sektoriais, tikėtina, kad paskui pajus ir vartotojai, tiesiog jie pradės daugiau taupyti, nes matys gilėjančią recesiją. Tie pozityvų signalai pavasarį, kuriuos paminėjot, į ką reikėtų darytis, kokie jie turėtų galėtų būti? Na, ko gero, žinokit, priežastis yra, nenoriu kartotis, bet yra tos pačios. Jeigu mes šitą dabartinį ateinantį sunkmetį įliesime visus struktūrinės lėšas, kurios yra numatytos šiam periodui, kaip aš minėjau, nuo 21 metų pradžios, dėja mes panaudojame, ko gero, labai nedidelę dalį visų tų galimybių būtent verslui. Jeigu mes įliesime šios pinigus, kuo įmanoma greičiau ir tikslingiau investuosime, tai faktas, kad ta dobė arba tie kalniukai, jie bus žymiai lengvesni, taip kaip buvo per pandemiją. Tam tikri lieti pinigai davė postumį šiuo atveju ir praeitos ir dabartinės vyriausybės.
Ir mes netgi skolos lygį sugražinome per praeitus metus, kai visi kiti berėmė ir skolinosi. Taigi aš manyčiau, kad gyvenimas yra toks, kad kai kada reikia turėti atsargų ir, žinote, panaudoti tas atsargas, kai yra viskas gerai, reikėtų tas atsargas kaupti. Taigi šiandien dienai, matydami ateinančią situaciją, priemonės yra tos pačios, įleimas, neperdėtas įleimas, investavimas į tikslingus sektorius, į eksportuojamą, į ilgą laiką tvarius sprendimus, duos tos rezultatus ateityje. Taigi dabar tą dobę, tai reikėtų daugiau paskubėti vyriausybė vieningai dirbti ir įlieti tos pinigus, ko įmanoma daugiau paleisti tų visų projektinių veiklų, nes tie pinigai guli Europos Sąjungoje nenaudojami visai ir RRF pinigai. O jeigu pradės gerėti situacija pavasario, jinai turėtų pradėti gerėti ir ypač, aišku, jeigu tikėkimės bus sėkmingi ukrainiečių veiksmai karo lauke, tai aš manau, mes kitą pavasarį jau galėsime vėl žiūrėti, kaip taupyti, kaip atsidėti, pavadinkim liaudiškai tariant, tos riebaliukus ateičiai. Andriu, rezumuojant ir remiantis į tą kasdienybės dėmenį, kad jau šitą segmentą dar ir į vartotojus orientuojam, kaip žmonės gyvens, sakykim taip. Aš tikiu, kad žmonės gerai gyvens, nes vis dėlto daugeliu atveju vis dėlto vartotojai tiesiogiai nėra paliečiami ir daugiau mes kalbam apie įmonių situaciją, apie įmonių pelningumo mažėjimą. Ir manau, pagrindiniai rodikliai bus tokie – infliacija, ar bus aukšta ar ne. Akivaizdu, infliacija mažėja, jeigu jinai bus kitų metų pradžioje maža, tai yra gera žinia vartotojams. Antras dalykas – palūkanos bankose, tie, kurie pasiskolinę būstų arba panašiai. Jeigu pradės palūkanos kristi, tai yra gera žinia. Trečias dalykas – nedarbo lygis. Jeigu nedarbo lygis nekils, o net ir mažės, tai yra gera žinia. Atlyginimų kilimas. Mes žinome, kad jau dabar yra sutarta, kad minimalus mėnesinis atlyginimas kitais metais kils 10%, toliau atlyginimai kyla. Jeigu atlyginimai nemažėjo, didėja, tai yra gera žinia. Tai kol kas žiūrint iš to, vartotojams yra daugiau gerų žinių negu verslams. Ir mano vienintelis lūkestis, kad jaučia lūkestis į politikus, kad politikai sudarys prielaidas, kad ir versluose būtų daugiau gerų žinių, kaip ir pas vartotojus. Kągi, dėkuoju labai visiems diskusijos dalyviams. Jūsų, mėly žiūrovai, mes klausėme, ar taupote juodai dienai. Ir taip sakė 41% apklaustųjų, tai gal nebloga visai situacija. Priklausomai, kiek sako ne? Ne, sako 31%, dabar pradėjo 9%, čia gal nerimo sukėlėm šiek tiek visuomeniai. Ir 19% netgi užtektų turimų santaupų, tai arba taupančių, arba tų, kuriem užtektų turimų santaupų yra daugiau nei pusė, net 60%, dar 9 dabar procentai pradėjo taupyti, tai bent 2 iš 3 bus šiek tiek pasiruošę tam, jeigu kas nors pasisuktų ne taip mūsų ekonomikoje, bet turbūt ne tiek ir pesimistinė gaida. Baigiam mūsų diskusiją. Ačiū, kad žiūrėjote. Čia buvo laida Kalba ekspertas. Kalbėjomės apie tai, ar krizė yra labiau regimybė ar realybė. Išvadas turbūt iš mūsų diskusijos galite pasidaryti patys. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki kitų kartų.